padarau video apie kažkokį konkretų turinį, pavyzdžiui, ten, apie tai kaip vertinama, arba ten kaip vyksta festivalis, arba festivalio pasakojimai, jis lauks labai mažai peržiūrų. Ir aš to sutaikiau ir tą pasakoju, nes tai kaip ir tam tikras mano pačių įspūdžių dokumentavimas. Dalis žmonių tiek, kokie 300-400 peržiūrė. Bet kai padarau video apie darbuotojus, tai jau tada jūs jau žiūrite jau. O patinka visiems. Tai dabar irgi pasakau priežastis išeiti iš darbo, kai išėjo žmogus ir iškart sakiau, bus kaip, nu, 50% atveju maždaug tai būna, kad žmogus susirga. Tai ir buvo. Tai jie pati parašė, kad išeina po 2 savaičių, atidirbti turėjo pagal grafiką tik tai 4 dienas. Spėkit, kiek pradirba? 1. Nes sirgo, skauda kažką, kažkas yra ir visa tai yra makaronai. Tai gali, ką nori apkaudinėti ir ten, kur nori pasakot, bet kai aš iškart pasakiau, kad tai bus, tik nežinau, ar dirbs 2 dienas ar 1 dieną. Nu tai vat, arti to labai buvau, bet kad bus biletenis, tai 100% sakiau. Man sakė, gal ne, kas tos 4 dienos. Pamatysit. Tai yra. Kitas, kur išeina, tiesiog buvo atsimokę 3 savaitės ir atėjo ir sako, išeinu. Ir šitoj vietoj man pikta be proto ir aš pykstu ant tų žmonių, kurie meluoja. Pavyzdžiui, pirmos aš tikrai pykstu, ne dėl to, kad išeina jos pasirinkimas, supyko, nesupyko, sugalvojo priežastį, nesugalvojo, ne absoliučiai nesvarbu, jis turi teisę išeiti ir viskas yra gerai. Bet kai pasiima biletenius ir ten apsimetinėja, kad serga visą kitą, nu, išeik tvarkingai, kaip susitarėm ir įvykdė savo įsipareigojimus. Tai man pikta būtent dėl to išėjimo. Ne dėl to, kad išeina, o dėl to, kaip tai padarė. Nes meluoja. Žiauriai nekenčiu melą. Tai kitas vaikinukas irgi. Aš kelis kartus klausiau jo, ar tikrai viskas gerai, ar tikrai liksi, ar tikrai dirbsi. Taip, tikrai viskas, tikrai. 3 savaitės iš viso prabuvęs, ateina, sako, ai, noriu išeiti iš darbo. Tiesiog man per sunkučių. Nu, atleiskit, bet aš negaliu nepykti, nes jis man melavo. Aš ėjau, klausiau, šnekėjau su žmogum. Ir mes 3 savaitės tuščiai su juo bendravom, tuščiai savo laiką švaistėm. Tai yra laiko švaistimas. Vietoj to, kad galėtumėm susirasti kitą žmogų. Arba jis ten būtų sakęs, būtum dar patirsiu savaitėlę, dar galiu, dar pabūt. Nu, ir būtų viskas okei buvę. Bet jis melavo. Tai va, tas yra žiauriai pikta, žiauriai nepatinka man. Iš kitos pusės jis bent jau sąžiningai 3 darbo dienos jau priklauso atidirbti. Jis sąžiningai jas atidirbo. Tai tam tikras rehabilitacija jam. Tai tokias vat, mūsų nuotykis darbuotojais. Ir vėl neturim darbuotojų, vėl ieškom ir vėl reikras naujų. Ir vėl krūva CV ir labai daug tikrai iš tų CV, kur nu, nėra ką pasikviesti. Net išsiima tai, kad nėra ką. Ir kai kurie komentuoja, kad tu pabandyk, tu pamatysi, kartais netikėta būna. Netikėtumas galbūt gali būti 1 iš 100. Bet 100 pokalbių pravesti yra tiek darbo laiko ir tiek resursų ir savo energijos švaistimo, kad nu, neverta tikrai, jūs nepasakokit man. Jeigu kad nors turėsit darbo pokalbių, tada pakomentuosit. Tikrai sunku yra vesti darbo pokalbius, na, net ir tą patį kartu ant kiekvieną kartą. Tikrai atima daug jėgų ir tą daro Gertrūda dabar. Ir, nu, išsunkia vis tiek. O iš tų, kur pasikvieti, irgi daug, nu, kai tiena žmogus sako, aš iešku ilgalaikio darbo, tu klausi, bet kodėl tau visi darbai trunka po 2 mėnesius tik tai. Sako, nes nemėgstu užsisėdėti, bet dabar iešku tikrai ilgalaikio darbo. Kaip galvojat, kas kurioje vietoje teisybė sako? Ar kad ilgalaikį ieško, ar kad nemėgsta užsisėdėti. Tai tokių istorijų daug yra, kur netitikimai pasakoja ir pats to prieštarauja žmonės. Žmonės nelabai girdė, kad eina susinervina gal, ar jaudinasi, tai jie nelabai girdė. Ne visi, bet kai kurie nelabai girdė, ką šneka. Ir prišneka daug kitų dalykų, kur tu labai aiškiai matai, kad jau dabar meluoja. Tai va, tai ieško vėl barmenų. Nežinau, ar kad mes pasibaigs šitą, nes tai tokio ilgo laiko su barmenų nebuvimu dar turbūt nėra buvę. Nu, kad vis ateina ir išeina, ateina ir išeina.
diena turbūt dabar yra vienintelė užsidėjusi šitiek ilgiau. Nu, dar viena buvo, kur trumpai dirbti. Nu, nepilno tato dirbdavo, tai... Bet kažkaip labai... Labai iki. Ne, ne... Situacija, kuri labai tokia, kai klygat viską, nežinai iki galo, ką daryti. Tas neveikia, tą išbandžiau, neveikia. Bandom toliau, ką daryti, nežinau. Tiesa, kad tikrai net neturiu jokio, jeigu kas tos klaustų, kaip ką, neturiu jokio patarimo, nes pats absoliučiai nežinau. Galiu pasakyti, ką tikrai dariau, kas neveikia, bet kas gali suveikti, neįsivaizduoju, žinau. Nu ką, einam. Aš kažkaip išėjau pasivaikščioti, nes turiu laiko, o laiko turiu kodėl. Ne, šiandien reikia į barą. Laiko turiu laikus paleidau ir turiu 45 minutės pasi... Laiko laukti jų, nes 45 minutės toks laikas, kai negali nei pabėgti, nei nieko. Žiūrinis vėjas, nežinau, ar girdisi. Tikiuosi, kad girdisi. Mikrofonas yra atskiras. Tai... Tai šiandien vėl už barą varau. Čia, kai toks situacija yra, kai nėra ką dirbti, tai... Kažkas dar kažkur kažkam sukrenta. Nu ir kas gelbėjo. Tai dar vakar nutiko taip, kad Gertrūda susirgo, pasigavo virusą šlykštų ir out. Taip out, kad, nu, jinai tikrai eitų, jeigu galėtų. Tai su Raimonda būdu. Atvežiau vaikus vienai pamokai į muzikos mokyklą ir viskas. Po to namo. Tai va, turiu 45 minutės pasivaikščiot, pasišnekėt, pasipasakot, nes vis nespėjau, vis kažkur lėkiu arba pamirštu. Ir... Po to sako, kur tavo video seniai nebuvo. Nebuvo, nes, nu, žiauriai neturėjau laiko. Iš tiesų, tai prieš 3 dienas atguliau lovai prieš išvažiuojant. 2 pilnai dar, nu, žodžiu, 3-4 dienas prabuvau, prasirgau prieš išvažiuojant į festivalį. Į festivalį konferenciją midaus. Ir po to konferencijai buvau, ten tikrai laiko to nedaug yra. Kažkada kažką veikti, ten tikrai nuo ryto iki vakaro yra ką veikti. Nu tai va, tai žodžiu, prasitrynė tas laikas ir prabėgo. O dabar turiu kelis video, bet vis dar neįkeliu, tai kelsiu. Pamatysite, kaip kam sekasi. Gražus oras, ne? Vakar atėjo barmenas į barą ir išsikrovė Gertrūdas. Koks aš esu blogas ir kaip aš taip jį įžeidžiau stipriai. O aš galvojau, kad video jau kėliau apie jį, bet ne, video dar neįkeltas, tai pasirodo dėl Twitterio posto, kur parašiau, kad žmogus atidirbo 3 dienas, vieną dieną vienas liko ir išeina. Ir galia pridėjau žodį apipiso. Nes dar tiesa, parašiau, kad kelis kartus klausiau, ar viskas gerai. Tai taip ir buvo, kaip ir pasakojau prieš tai. Ir dabar tie žmogus. Jaučiasi, darantis kažką gerai, išsikraudamas ant kito žmogaus, kuris nesusijęs su manimi, man asmeniškai parašyti bijo matyti, arba jaučiasi netoks drąsus, tai kur rašo, rašyk tiesiai man. Jeigu tau atrodo, kad 3 savaitės mano laiko švaistimas ir melavimas man yra teisingas dalykas ir aš neturiu teisės jaustis apipistu, apgautu, nu, tai tada tu gali jaustis įžeistu. Tik tai tu gali jaustis, taip, ašgi neturiu nei jausmų, nei problemų su laiku, nei su kitais, nei su darbais, nei su kitais dalykais. Tai jeigu tau atrodo, kad vienas gali įžeisti, nu, pirmin varyk. Aš kaip ir minėjau daug kartų, kad nerašau niekada nei vardų, nei nuordų, nes tai nieko nekeičia. Net aš parodžiu žmonių vardus, galėčiau minėti vardais ar kažkas detalės apie tai pasakot, bet tai nieko nekeičia. Aš pasakoju tam, kad jūs, kad tie, kas žiūri video, kad suprastų, kad kaip mes dirbame ir kas yra turėt barą. Viskas tik apie tai, viskas tik informacijai pasigaut, bet ne kažką įžeist, kažką paniekint ar kažkaip kažką kitai skaudint. Neturiu tam jokio poreikio ir nematau tame prasmės. Ir jam taip pat nieko nesiruošiu nei rašyti, nei ką, nes žmogus, jeigu nesupranta, ką blogo padarė, nu, tai tu jo nebepakeisi, ką tu gali pakeisi, jeigu žmogus nejaučia atsakomybės, nes jaučia blogai dėl to, nu, tegu jaučia toliau, įskaudintų ir
ir tegu toliau eina guostis visiems kitiem. Dar blogiau tai, kad jis greičiausiai potencialiai eina darbuotojai, kurį užėjo pasiekį baras veikia, pakalbėjo su juo ir dėl šito įrašo jis įsižeidęs ir pripasakojo nesąmonių. Nu, taip manau, kad taip galėjo būti, nes staiga pasikeitė, kaip ir viskas okei buvo, po to staiga pasikeitė savo nuomonę dėl darbo. Nu, tai yra kaip yra. Prišiko dar daugiau, tai nuo to įmylė dar labiau reikia. Nu, normalu žmogus sėdė pasišnekėti, neteina, tai neteina. Žodžiu, gyvenam toliau, dirbam toliau. Jeigu manote, kad labai blogai elgiuosi pasakymus apie tai, kaip darbuotojai apgaudinėja arba kaip jie serga, arba kaip apsimeta, kaip serga, arba kaip dirbam vietoj jų, nes jie kažkai tą sugalvoja, tai parašykit man komentaruose. Jeigu visi būsite prieš, sakysite, kad aš tikrai blogas, nu, reiškia, turbūt aš klystu. Aš kažkaip galvoju, kad nuosmeninamas pateikiu daugiau informaciją naudinga, negu žalinga kažkam. Pakomentuokit. A, tiesa, pradėjom derinti terasą. Norim pasidaryti lygiai taip pat, kaip ir šalia pasidarė Saduto Tuto. Kodinis pavadinimas, kaip pasikau, Čiuto Tuto. Tai baras jie parkavimo vietą išsiperka ir pasidaro terasėlę ir tenais būna. Tai ta parkavimo tai nėra didelė, bet tai žmonės mato, kad laukia yra kažkai sėdėjimo vietą pagal tai ir po to į vidus būna, kad užeina, kai neranda vietos laukia. Tai esu minėjęs, kad kaina apie 600, nepilnai 600 eurų per mėnesį, kadangi išsipirki parkavimo vietą, plus savaldybė mokė tada už tą ant parkingo stovinčią terasą. Tai va, tai mes tą patį norim pasidaryti. Jokinga yra tai, kad parašėm, ten yra trys skirtingos įstaigos. Savaldybės skyrius vienas, kur išduoda leidimas terasai, kitas skyrius, kuris ten dar kažką išduoda. Ir tada yra dar įstaiga, kuri už parkingą atsakinga, iš kurios reikia išsipirkti parkingą. Tau negali parduoti parkingo vietos be savaldybės, nuo įmonės kažkokio ten leidimo. Ten jie turi kažką padaryti, tada parkingas tau rezervuoja tą vietą, ten susimoki. Ir tada grįžti atgal, ir tada savaldybė derinti, ten jau visą kitą. Žodžiu, trys įstaigos, tai dviem parašėm dabar. Jau sužinojom, nusintėm, bet juokinga yra dar tai, kad parkingo vietos nėra fiksuoto pločio. Yra atsakymas, kai paklausėm kokio dydžio, sakė maždaug 2,5 metro ant 5 metrų. Nu, paklausiau kitų, ten kur šalia turi terasą, sako, nu, sako, jeigu gerai atsimintu, tai 2 ant 6. Nu, tai ta paklaida tokia įdomi. Ir negaliu nieko daryti realiai, negaliu planuotis, negaliu kažką dėliotis. Aš dar laiko yra, dar 2 mėnesiai. Bet tiek reikia susiplanuoti, reikia pasidaryti, reikia viską susipjauti, kaip planuoti, kad atsivežiu, susistatai ir viskas veikia. Tai reikia gauti vietą, parkavimo tikslų dydį. Ir tai turi būti dokumentus nurodyti, nes jeigu tu išlipsi per porą centimetrų ir kažkam užeis paskūsti, turėsi problemų. Čia va, nežinau, gyvenis, negyvenis savo grasinimus. Vienas vatnikas iki įdėjo Twitterį, kad perėdė vėl eilinį kartą pinigų Ukrainai. Ir kažką pakomentavo, kad čia, nu, kažkokį nesąmonį, žodžiu, aš paklausiau, kodėl. Dar kažką, nors, da, aišku, kad vata. Dar spėjo pagrasinti, kad lauk veterinarį, nes atsiūsim pas tave veterinariją patikrinimą. Tai nebijau veterinarijas, nes jis taip ateina pastoji patikrinti. Tai nelabai ką jis pas mus randa. Ten kažką dar rado, šalia tavo gumytėj trūkus.